Šveicarų laikrodžių gamintojas Pierras Balma pristato modelį Balma Balmazing 2, kuriame suderintos geriausios dizaino, juvelyrikos ir aukštosios laikrodininkystės tradicijos. Šveicarų firmos ETA kvarcinis mechanizmas patikimai ir tiksliai rodo laiką. 35 mm specialia PVD technologija paauksuotas korpusas atlaiko 5 atmosferų slėgį. Korpuse išgraviruotos firmos pavadinimas. Safyrinis nesibraižantis stiklas saugo nuostabaus grožio natūralios perlo kriauklės ciferblatą ir kaip daugumos Piero Balma laikrodžių ciferblatas subtiliai papuoštas aukso spalvos arabeska. Laikrodis alsuoja prabanga. Puošnumo jam suteikia ir juvelyrinė karūnėlė su inkrustuotu kabošono formos fenito akmenėliu. Baltas natūralios odos dirželis aptrauktas šilku ir turi specialų drugelio užsegimą su išgraviruotu firmos pavadinimu. Saktelė atlieka estetinę funkciją. Ir kartu labai patogu užsidėti ir nešioti laikrodį ant riešo, nesibaiminant, kad jis nukris. Šveicarų firmos Balma laikrodis skirtas moterims, vertinančioms grožį, prabangą, eleganciją ir subtilumą.